Šiandien mes Jonavoje, kur Jonavos sirgaliai pirmą kartą šiais metais išvys Optibet A lygos rungtynes. Aišku, pačiai Jonavos komandai tai nebus debiutas, antrasis turas šeimininkų. Ataka dešiniojų kraštu. Perdumas į botos aikštelį, išmuštas kamuolys, bet nelabai sėkmingai ir pirmas smūgis. Pirmas smūgis pirmoji minutė ir jau Jonava parodo dantukus. Aštu neišmuša kamulio Jonavos gynės. Smūgis atremė Martynas Matuzas pirmą smūgį, o plotą. Ties kampe vienas prieš gynėjus. Gavi, čia gali būti jau pavojinga ir vos. Ir kažkokių didelių tarpų kaip ir nėra, tačiau čia randa kauniečiai ir 1-0. 1-0, Augustinas Klimavičius, pirmasis jo įvartis, daug triukšmo ant atsarginių žaidėjų solelio ir vieno rankito. Na, norėjau taip pagirti. Roką kartinytė. Saičičius, bodos aikštelė, kairė koja, smogis ir 2-0. Lazaris Saičičius. Į artimąjį kampą galima galbūt šiek tiek ir papriekaištauti Martynui Matuzui, tačiau tie priekaištai nepadės, labai jau lengvai išsivadavo laiko, nepaleidė iniciatyvos iš savo rankų. Dabar Klimavičius, baudos aikštelės, smūgis ir 2-3-0. 3-0, čia nežinau, ar bus Ignui Krušikui užskaitytas įvardis, ar jau buvo kirtęs liniją. Na, komandos draugai sveikina Igną Krušiką. Augustinas Klimavičius vėl plovai tikėtinas. Taip ir yra. Perdavimas geras ir smūgis neblogas. Jonavos baudos aikštelė. Ir smūgis ir dar vienas įvartis. Dar vienas įvartis, Lazaras Saičičius, nors ten kyla į viršų gynėjų ranka, galbūt buvo manoma, kad bus, na, bet pažiūrėkit, šaudo. Sakė, praranda kamuolį, kitas būdas ir pamatė, kad išės. Baudos nėra. Aleksas Sauza, smūgis dešinė koja, šalia vasko. Oi, gražu. Vaskisas Buzas. Į baudos aikštelį. Na ir vienas įvartis yra. Tadas Eliošius, bet reikia turbūt. Reikia pagirti iš vis Jonavos ataką ir tiesiog palydė kamuolį išeinant už aikštės ribų ir tai buvo paskutinis šių rungtynių veiksmas. Na, iš pozityvo Jonavai tai tik tai, kad įmuštas pirmas įvartis ir antras kėlinys sužaistas lygiosiomis.